sveiki visi, su jumis sąžininkas du, ir čia žaidžiam un nesąžiningas voidas. Kaip žinote, žaidė Edvis, tai pažaisime ir mes. Pabandysim sumušti jo rekordą. Taip. Parajal... Ką dar aš tas paušinas? Ne, gyvenam! Gyvensim! Ne! Buteliuks! Gelbėk! Tas buteliukas mane išdavė. Gerai, čia yra vartelė. Čia yra netikra žvaigždė. Nu, supratau. O čia... Tai kur tu pinigai? Kas man? Nesąžininkau. Ok. Secret... Nu, kažkas paslaptingo. Gerai. Tai kiek žinau, čia reikia praplaukti ir pasiimti... O, šulkeris. Nice. Nu, aš perėsiu greičiau už Edvį. Taip, dėda. Best need space stars. Čia yra space stars. Gerai, turim mygtuką. Open for... Ką jūs man pasakojo? A, rimtai veikia. Nice. Tai kad man nesisaka už parkūrą. Ok, o dar turim vieną. Ok, ir pabandom šokti ten, nes aš... Gavau dvi žvaigždės. Ir jūs rimtai aš mirštu. Bet gerai, aš jau suprantu, kad man čia reikia kuo greičiau viską padaryti. Nangi mes čia bandysim kaip ir speedrunim turbūt. Už, plač, reikia kažkaip, žinot, la, o jeigu aš... Yes! Radau! Jeigu čia dabar pasirauksiu... Aš dievas! Ėjim, turi žvaigždės... Yes! Kas kiečiausias iš visų? Va, galima dar kartelį kažkaip padaryti? Ok, man reikia šiaip nusižudyti turbūt. Pala, kaip man nusižudyti? Ok, tai turbūt dabar bandysime mes praspit... Randin kaip supratau, varam. Sveiki, dabar bus tų laikų. N3! Yes. Stop! Yes! 30 sekundžių! Yes! Man pavyko. Ačiū, kad žiūrėjot. Smagožinim kūdų. Ir viso gero. Nu gerai, žmonės, sakau, ten buvo 3-5 sekundės. Gerai, 1, 2, viso gero.